Kompiuterinė tomografija – tai rentgenologinis tyrimo metodas, paremtas nevienodų rentgeno spindulių sugėrimu atskiruose organuose ir audiniuose. Kompiuterinės tomografijos metu matuojamas rentgeno spindulių sugėrimas praėjus tiriamąjį organą iš skirtingų kampų. Tokiu būdu kompiuteris atkuria tiriamojo objekto vidaus vaizdą – dvimatį, trimatį. Kompiuterinės tomografijos kabineto patalpos yra sudarytos iš pultinės, skenavimo patalpos, procedūrų kabineto, kuriame identifikuotam pacientui prieš kompiuterinės tomografijos tyrimą su intraveniniu kontrastu yra įvedamas intraveninis kateteris. Dydis pasirenkamas priklausomai nuo atliekamo tyrimo. Pacientas prieš tyrimą jau yra informuotas ir identifikuotas. Įvedus intraveninį kateterį, pacientas yra palydimas į skenavimo patalpą. Kompiuterinės tomografijos kabineto skenavimo patalpoje sienos, lubos, grindys bei pultinės langas turi būti švinuoti atitinkamų švino sluoksnių, kaip nurodo aparato gamintojas, atsižvelgiant į nacionaliniuose dokumentuose apibrėžtus reikalavimus. Pagrindinės kompiuterinio tomografo dalis tai yra tomografo stalas, gentris, kuriame yra įmontuotas rentgeno vamzdis ir detektoriai į žiedo formos pavidalo rėmą, kuris vadinasi gentriu. Rentgeno vamzdis ir detektoriai tyrimo metu juda aplink pacientą. Kuo daugiau kompiuterinis tomografas turi detektorių eilių integruotų gentrio viduje, tuo aparatas yra galingesnis. Kuo daugiau detektorių eilių, tuo daugiau pjūvių atliekama vieno apsisukimo apie tiriamąjį organą metu. Vaizdas yra konvertuojamas, apdorojamas ir gaunamas monitoriuje. Atliekant kompiuterinės tomografijos tyrimus su intraveniniu kontrastavimu yra naudojamas automatinis injektorius, kurio pagalba yra atliekama kontrastinės medžiagos injekcija. Suleidžiamos kontrastinės medžiagos kiekis ir greitis priklauso nuo atliekamo tyrimo pobūdžio. Gali būti švirkščiama nuo 80 iki 100 ir daugiau mililitrų kontrastinio preparato. Kompiuterinės tomografijos privalumas yra jo jautrumas ir aukšta skiriamoji geba, kas suteikia galimybę tiksliai atskirti minkštuosius audinius bei tiksliai išmatuoti rentgeno spindulių sugėrimą, spręsti apie audinio sudėtį. Taip pat šio tyrimo privalumai, kad tyrimas trunka ilgai, vieno tyrimo metu gaunama informacijos galima ištirti kelias anatomines sritis. Tyrimas greitas, todėl galima tirti judančius organus, atlikti angiografinius tyrimus. Po tyrimo galima atlikti trimatines rekonstrukcijas bei virtualios endoskopijos galimybės.